Ai, visai pas mane. Ai, tu paėmės. Okay. Jo, jo, aš netikėjau, kad aš su juo atsikelsiu. Ok, okay, viskas tvarka. Apsidairiai tik tai. Jo, apsidariau, nieko nėra, gali ateit. Išsinešam iš tokio įgį. Bet, ne, kur įgį. Ne, tokia nesąmonė, mane tos darbitės užsivaikė, aš dar būčiau įbėgęs į... sutrukdyti jam. Opa, matau. Ką matai? Nupisau. Bėg, ateikim manęs, nes 15 sekundžių. Ateisi, neįsi.